Ryto prie Seimo ko ne pusšimtis pareigūnų susirinko į protesto akciją Nežaiskime su likimais. Taip reikšdami pasipiktinimą vidaus reikalų ministerijos siūloma reforma viešojo saugumo tarnybą jungti prie policijos. Kas iš to? Šiandien dienai mes matome paskutinę reformą kalimų tarnybą, va, kad stovi pareigūnai šalia. Yra politinis buldozeris, kur yra stumama būtent viešojo saugumo tarnybos prijungimas prie policijos. Manom, kad vieno aspekto viešo saugumo tarnyba, ta, kuri yra pagal įstatymus įtraukta į ginkluotųjų pajėgų sudėdamąją dalį, bus silpninama. Su protestuojančiais pareigūnais pasikalbėti atvyko ir vidaus reikalų ministrė Agnė Bilotaitė. Ji ragino diskutuoti. Mano duris yra atviros, kaip ministrės, kalbėtis, atsakyti į visus klausimus, į visas abejonės, nerimą. Tikrai esu pasirengusi asmeniškai tą padaryti tiek, kiek reikės. Ministrės žodžiais didžioji dalis protestuotojų liko nusivylę. Teigia, kad diskutuojama turėjo būti gerokai anksčiau prieš teikiant siūlymą. Netikiu. Aš nei vienu žodžiu tai, ką jis pasakė. Nes iš ties dabar yra metas, kada bloginamos visos socialinės garantijos pareigūnams. Protesto metu ne kartą pabrėžta, jeigu pertvarkai bus pritarta, pareigūnai masiškai paliks tarnybą. Iš ties dauguma pareigūnų kalba palikti tarnybą. Nes paprasčiausia mes nematome savo ateities, nematome, sakykime, galimybės likti kaip pareigūnai, nes atimama iš mūsų visos teisės. Žmonės išeis, tiesiog išeis, nes jie atėjo tarnauti į viešojo saugumo tarnybą, ne į policiją. Ir nerandu nei vieno argumento, kodėl reikia išderinti šitą sistemą, šitą tarnybą. Laikinasis viešojo saugumo tarnybos vadas Arūnas Paulauskas anksčiau prognozavo, kad dėl reformos tarnybą paliktų apie 10% pareigūnų. Aš manau, kad jau prasideda ambicijas. Nu jūs nesupykite, mes kaip ir jūs sakėte savo nuomonę, mes irgi turime savo nuomonę. Seimas po pateikimo ministerijos siūlomai reformai pritarė. Anot ministrės Agnės Bilotaitės pertvarka leistų tinkamiau užtikrinti veiksmingą teisėsaugos tarnybų veiklą. Mes turime sustiprėti nacionalinio saugumo prasme. Ginkluotojų pajėgų funkciją vykdyti maksimaliai gerai. Strateginiai objektai turi būti saugomi maksimaliai gerai. Ir šitie sprendimai tą padės daryti. Siūloma pertvarka papiktino opoziciją. Sako, tai susilpnintų šalies saugumą. Tuo metu Demokratų sąjunga vardan Lietuvos pranešė, kad Seimui po pateikimo nubalsavus už tarnybos prijungimą prie policijos, traukėsi iš partijų susitarimo dėl gynybos. Reporterė Aušra Maskeliūnaitė, Vilnius.